Laida mūsų praeities beieškant toliau pristatinėja mokslinės interpretacijas apie Eglę Žalčių karalienę. Šiandien mėginsime rekonstruoti senąją visuomenę, kultūrinį palikimą, ieškosime sąsajų su šiuolaikiniu žmonių gyvenimu. Archaišką sakmę susiesime su graikų mitologija. Šiuolaikinė visuomenė labai kažkaip atmestinai žiūrėdama į senąjį mitologinį baltų palikimą, dažnai patraukta už liežuvio kartoja įvairius jau gal 19 amžiaus, 20 amžiaus pirmoje pusėje suformuluotus stereotipus. Ir ta Eglė Žalčių karalienės pasakojimą labai sudėtinga yra aptarinėti šitų suformuluotų senų klišių šviesoje. Nes iš tiesų tai nebuvo rimtos teksto analizės, nebuvo rimto tyrimo, ką kuri scena tame pasakojime reiškia, koksgi palikimas čia yra mums paliktas ir ką tie pranešimai galėtų reikšti mūsų visuomenė ir ar tai yra dar ta medžiaga, kurią mes galėtumėme pasinaudoti ir šiuolaikinėje visuomenėje, ta išmintimi. Ar tai jau yra tik tai kažkoks tai senų visuomenių, užsikonservavęs muziejinis būvis, kuriuo mes negalime nei vadovautis, nei nieko. Kas norėtų mums čia tuo pasakyti, tikriausiai? Reikia pradėti nuo esmės, o paskui pradėti vystyti, tikriausiai. Taip? Man atrodo, kad galime tą pasaką žiūrėti trim aspektais. Taip, jeigu pradėtume truputį iš toliau ir abstrakčiau, tai vienas būdas žiūrėti tą pasaką, kaip jūs sakėte, va, tik kaip į antikvarinį reliktą. Ir tai neproduktyvus požiūris. Kitas produktyvesnis požiūris yra žiūrėti į pasaką kaip meno kūrinį, kaip literatūros kūrinį, kaip tiesiog gražų naratyvą. Ir tai jau yra geresnė prieiga. Dar vienas būdas žiūrėti į pasaką Eglė Žalčių karalienė, tai mėginti rekonstruoti pagal išlikusį tekstą, pagal išlikusį naratyvą, praėjusių laikų visuomenės būklę. Bandyti pasiimti iš tos rekonstruotos būklės tai, kas mums galbūt tinka, arba suvokti savo pačių dabarties situacijoje tam tikrus elementus, atpažinti tam tikrus elementus, kurie galbūt nėra pastebimi taip savaime, kai mes gyvename savo įprastoje aplinkoje, skaitome mums įprastus tekstus. Taigi, rekonstruota pasaka, kuri interpretuota ne tik kaip meno kūrinys, bet interpretuota kaip dokumentas apie praėjusius laikus, gali mesti įdomią šviesą, ryškę šviesą į mūsų būklę, padėti mums susivokti. Ir tokiu atveju tai yra, ko gero, labai, labai produktyvus perskaitimo būdas. Galbūt yra ir daugiau, ne tik trys, galbūt ir keturi ar penki. Galbūt reikėtų derinti požiūrį į pasaką kaip į meno kūrinį ir kitą požiūrį, kuris bando rekonstruoti archaišką visuomenę. Ir rekonstruoti tokiu būdu, kad ta rekonstrukcija padėtų mums suvokti save pačius ir galbūt pastebėti kai kurias savo pačių ydas. Tai aš manau, kad Eglė Žalčių karalienė yra labai įdomus praeities dokumentas, kuris nepaisant didelio ištirtumo, nepaisant darbų gausos, dar yra tik tai pradėtas tyrinėti. Ir galbūt dar tos pačios giliausios jo giliausi klodai dar nėra iki galo atverti ir pasirodė. Iš Eglės Žalčių karalienės, kaip ir iš daugybės kitų liaudies pasakų, galima sužinoti apie protėvių buitį, papročius, tradicijas. Kita vertus, reikia neužmiršti ir skaitytojo. Suprantama, kad 19 amžiaus žmogus tekste įžvelgia kitokias prasmes negu šiuolaikinis. Skirtingas interpretacijas lemia išsilavinimas, amžius, be abejo laikotarpis, kuriame gyvenama. Taip sename tekste surandamos naujos reikšmės.
Dar vienas keblumas tiriant šią pasaką yra susijęs su tuo, kad mūsų sąmonėje, mūsų kultūroje yra įsitvirtinęs fasadinis tos pasakos pavidalas, na, tam tikras numanomai literatūrinių požiūrių gražiausias tos pasakos variantas, tas, kuris yra pristatomas mokyklose, tas variantas, kurio vaikai mokosi mokyklose, kuris veikia mūsų kultūrą. Bet tai yra fasadinis tos pasakos pavidalas, tai tas variantas, kuris įgyjo dominuojančio naratyvo, vyraujančio naratyvo statusą, o yra daugybė alternatyvių tos pasakos versijų, kurios gali būti galbūt netokios poetiškos, netokios meniškos, bet gali būti nemažiau įdomios ir nemažiau atrakinančios tą senovės visuomenės pavidalą, tą mūsų protėvių pasaulį, kurį mes turime pažinti. Čia yra kaip ir su graikų mitais. Graikų mitai taip pat egzistuoja daugybės variantų pavidalų. Ir tie variantai, kurie įsitvirtinę literatūroje, tai yra tiesiog nukonkuravę kitus. Ir yra daugybė užslopintų variantų, kurie kai kurių poetų būdavo kaip tik realizuojami, pavyzdžiui, helenizmo laikais. Būdavo rašomos poemos, eilėraščiai, paremti retais mitų variantais. Ir tuose variantuose kaip tik pristatomi tie mitiniai motyvai ir tie naratyvo segmentai, kurie neatsispindi dominuojančiose mitų versijose. Tai net ir literatūrą galima iš tų alternatyvių variantų sukurti, o kita vertus, jeigu į mitą žiūrime ne tik kaip į antikvarinę senieną arba tik tai kaip į gražų tekstą, bet ir bandome pasisemti tos gilesnės išminties arba tiesiog sužinoti tiesą apie senovės laikus, tai be abejo tie užslopinti variantai yra labai, labai įdomus ir juos verta tyrinėti. Tai vat su pasaka Eglė Žalčių karalienė yra būtent taip, kad mūsų kultūroje ši pasaka veikia ne visa savo apimtimi, ne visom alternatyviom versijom, o būtent ta fasadinė, kuri atrodė literatūrologam, tiem, kurie įvedė šią pasaką į kultūrą, būtent pati gražiausia versija, pas gražiausias mito variantas. Bet šią pasaką reikia tyrinėti visa variantų apimtimi, atsižvelgiant į nuotrupas, kurios yra pristatytos įvairiuose kultūros kloduose. Ir kaip ir su graikų mitais, kai tie mitai ypatingai retesnių variantų pavidalų yra rekonstruojami ne tik iš tekstinių šaltinių, bet pavyzdžiui iš ikonografijos, iš amforų ir kitų keraminių dirbinių piešinių. Tai pavyzdžiui parodoma, kad štai akivaizdžiai matyti, jog čia yra tarkim Polifemas arba Odisėjas, bet jis yra neįprastame kontekste. Tokiame kontekste, kuris nėra paliudytas įprastoje tekstinėje aplinkoje, tekstiniuose kloduose. Ir tada galima kelti hipotezę, kad galbūt egzistuoja kur nors ir tie tekstiniai variantai, kurie dabar yra matomi ikonografiškai. Tai lygiai taip pat ir su pasaka Eglė Žalčių karalienė. Reikia tirti visus klodus, pradedant nuo archeologijos, net paimant ir geologijos sritį, klimatologiją, meteorologiją, jau nekalbant apie etnografijos dalykus, apie įvairius papročius ir taip toliau. Žodžiu, bandyti tą pasaką projektuoti į visą mūsų kultūros kontekstą ir ieškoti tų elementų, kurie gali būti to archainio pasaulėvaizdžio nuotrupos, tam tikri fragmentai. Žinoma, norėdami išplėsti žinių lauką, privalome remtis kitais mokslais. Pateiksime povandeninių tyrinėjimų rezultatus apie Baltijos jūros dugne aptiktas medžių fosilijas, bangų sunaikintą pirmykštį kraštovaizdį. Kalbėsime apie Joldijos jūros ir Ansiliaus ežero laikotarpį. Kaip visą tai susiesime su Eglė Žalčių karalienė, pamatysite kitose laidose. Tai aš manau, kad požiūris turi būti labai, labai kompleksinis ir ši pasaka viena vertus yra ir labai tyrinėta ir tikrai turime puikių specialistų, bet tai neturėtų atimti iš mūsų budrumo arba to entuziazmo, nes
nes taip pat yra daugybė ir neištirtų vietų, neištirtų aspektų, kuriuos ateities tyrinėtojai ar net ir mūsų kartos tyrinėtojai galėtų aktualizuoti ir įvesti į kultūrą. Ir taip pat mes turime į mitą žiūrėti ir į pasaką, į visą folklorą, kaip į būdą susivokti savo pačių gyvenimuose ir pasitikrinti savo elgesį, santykius tarp žmonių ir tarp skirtingų profesijų atstovų, tarp, pavyzdžiui, vyrų ir moterų ar kitiem pagal kitas takoskiras išsluoksniuotų žmonių, pagal įvairias skirstimo sritis, pagal įvairius skirstimo pagrindus, kaip tie žmonės bendrauja, kaip jie susišneka, kaip nesusišneka ir ar nėra priežasčių, kurios paliudytos labai archainiuose kultūros kloduose, pavyzdžiui, tam tikro nesusikalbėjimo ženklai, kurie atsispindi senuose tekstuose ir tie ženklai gali turėti projekcijas į mūsų laikus ir mes galime nežinoti, kas su mumis vyksta. O tarkim, atožvalga į seną pasaką, į seną mitą gali mums padėti suvokti savo padėtį. Tai aš manau, kad Eglė Žalčių karalienė gali daug ką pasakyti apie mūsų būklę. Tai manau, kad mes apie tai galėsime ir pasišnekėti. Taigi, mūsų to vat žvilgsniu, kurį mes ir pristatinėjame, tai šitas pasakojimas yra labai aktualus mūsų visuomenėje. Nepaprastai aktualus. Na, to mūsų požiūriu atrodo, kad daug tūkstančių metų, kiek čia kartu begyventų, jos vis susidarė su tomis pačiamis problemomis. Tai, kas ištiko Eglės ir Žilvino šeimą, šiandieną atsitinka labai dažnai mūsų visuomenėje. Ir beje, tikriausiai atsitinka dėl visiškai analogiškų priežasčių. Iškia, tai yra netektis vyro, ir kokiomis aplinkybėmisgi Eglė netenka vyro. Iškia, ar mes čia įžiūrime Eglės iniciatyvos tame jos šeimos praradime? Ar neįžiūrime? Ar jinai vėl būtų čia pateikima kaip auka? Kaip nelaimėlė? Kaip išdavystės auka, sakym, kaip nelaimėlė? Žodžiu, ar mes čia galėtume žiūrėti pačios Eglės iniciatyvas, pavyzdžiui, tokiu apgaulės būdu, sakykime, savo ego kilstelti aukščiau. Galbūt Eglės, bet galbūt ir jos aplinkos, galbūt jos šeimos, jos giminaičių ir ne tik tų jos brolių, kurie labiausiai pasakoja atsispindi, bet ir tų kitų projektuotojų, visos nelaimės, tos visos situacijos. Aš manau, kad Eglė tik tai viena iš priežasčių, jos potroškiai, mintys, motyvai, tik viena iš priežasčių. Aišku, visi, kurie tą istoriją įsivėlė, visi kažkiek yra kalti, bet galbūt ne Eglė čia yra kalčiausia. Ir galbūt ne ji yra tas tikrasis veikėjas, tas tikrasis agentas, nors pačioje pasakoje ir pristatoma tikrai kaip ne tik kaip pasyvi, bet ir kaip aktyvi. O jeigu rekonstruotume gilesnę plotmę, tai tada matytume, kad tikrieji tų įvykių užsakovai galbūt yra kiti. Ir galbūt tuose retesniuose pasakos variantuose, tie užsakovai gali ir reliefiškiau pasirodo, tiksliau atsiskleidžia jų motyvai ir būtent atsiskleidžia jų personalijos, jų asmenybės. Kas tie užsako? Taip, tai yra Eglės motina, kuri yra ir to žmogžudys užsakovė. Yra išlikusių variantų, o ten kartais tėvas, bet didžiausia dalyje variantų yra žmogžudystės vykdytojai, tai broliai. Ir iš tiesų, kad broliai vykdo patį Svainio nužudimą, tai ir išduoda tą aplinkybę, jog broliai yra tik vykdytojai, o ne sumanytojai.
Pagrindinėme visiems žinomame Eglės Žalčių karalienės variante rašoma. Tuo tarpu jos broliai, seserys ir tėvai galvojo, kaip čia padarius, kad jai grįžti nebereikėtų. Taigi visa šeima tarėsi, bet kas nusprendžia nužudyti Žilviną, tekste nepasakyta, todėl galima tik spėlioti. Mes net matome vedybų giminystės ryšių pavadinimuose, kad žmonos brolis yra vadinamas giminystės ryšių pavadinimuose laigonu. Jo etimologija yra išvesta iš veiksmažodžio laigoti, saugoti, ginti. Jie yra savo sesers gynėjai vyro šeimoje. Tai yra artimiausiai tie, kurie turėtų saugoti Eglę, jeigu Žilvinas su ja blogai būtų elgęsis. O dabar atsitinka kaipgi. Ta žmogus, nuo kurio turėtų ginti broliai, iš tikrųjų laimę, būtent sukuria laimę Eglei. Ir Eglei nėra jokio motyvo broliams žudyti jų sesers vyro, kuris ne tik, kad elgiasi gerai, bet ir yra laimės garantas jų seseriai. Tai toks poelgis būtų visiškai atvirkštinis pačiam laigono funkcijai, pačiai laigono, kaip gynėjo. Aiškiai, jisai negina, o tiesiog prikenkia. Arba seseriai. Kitaip suvokia laimę, kitaip sakant, patį jos išvykimą su Žilvinu, jie užkartą traktuoja tai, kaip laimės praradimą. Jo, bet, reiškia, bet Eglė, jiem nesiskundžia savo likimu visiškai, reiškia, jie neturi jokios iš Eglės pusės išplaukiančio motyvo, reiškia, jos ginti neturi. Vadinasi, iš čia mes suprantame, kad reikia ieškoti gilesnių šaknų. Kad broliai, ko gero, tik vykdo užsakymą. Ir čia šitaip mes priejome prie tikrųjų užsakovų. Kad motina būtent yra suinteresuočiausias asmuo susigražinti dukterį. O dukterį susigražinti trukdo jos vedybinė padėtis. Tai yra, jinai yra įsipareigojusi savo vyrui. Ir štai tas neįspręstas santykis tarp Eglės ir tarp Eglės motinos priveda pačios Eglės šeimą prie katastrofos. Čia, žinoma, Eglės silpnumas pasireiškia. Kitose mūsų pasakose, pagal kurias analogą, vat, ir būtų galima pasižvalgyti analoginių situacijų, yra pateikti sprendimai. Ką turėtų daryti, kaip turėtų elgtis nuotaka, na, kad jai neatsitiko tai kaip Eglei. Na štai irgi yra tos pasakos, kur ten, sakykime, irgi jaunikaitis turi atlikti tris darbus, kad vestų karaliaus dukterį, karaliaus dukterį galų gale veda, nes tuos tris darbus įvykdo. Na bet visien, va, tėvai susimoko žentą užmušti. Ir duktė pajutusi išsiveda, bėga kartu su savo vyru nuo savo tėvų. Taigi ir tris kartus ten bandoma juos pasivyti, du kartus pavarytas veja tėvas, tėva dukra apgauna, o trečią kartą jau tada veja pati. Na, žodžiu, finalas yra toksai, kad pati duktė aiškia stoja prieš savo motiną ir savo šeimą apgina nuo motinos. Žodžiu, motina finale žūsta. Tik tai tada grįžta jau į tėvo šeimą, į savo uošviją tikrąją atvyksta moteris ir tada jie ten ilgai laimingai gyvena. Tai Eglė viso šito nepadarė. Eglė palieka vyrą ir eina su vaikais į tėvų namus, kuriuose iš esmės pragaišta viskas. Aiškia, mums Eglės poilgis šioje pasakojama rodomas kaip netinkamas ir privedantis prie katastrofos. Sakmės analizėse pateikiamos nevienareikšmės išvados. Vieni tyrinėtojai atranda paralelių tarp motinos ir jos dukros. Pavyzdžiui, Eglė priverčiama tekėti už Žalčio, o Drebulė priversta išduoti paslaptį. Nuo kiti mokslininkai šiame tekste neįžvelgia jokios prievartos. Dabar tose piršlybų pirminiuose variantuose visos piršlybos prasideda prie ežero. Žodžiu, Eglės prausimosi scena, kur
ją yra peršamasi. Juk nuo čia ir prasideda kaltinimai Žilvinui. Esą jisai, nu, negerai elgėsi su mergina. Juk nei vieno, nepavyko rasti nei vieno varianto, kur būtų kas nors brutalaus. Juk Žilvinas ką daro? Jisai prašo Eglės jų santykius pakelti į tokį lygį, kuris būtų pripažįstamas visuomenėje. Tai yra tekėti. Kad jų dviejų santykiai būtų teisėtai pripažįstami. Nes jeigu Žilvinas supranta, iš čia mes matome, kad Žilvinas siekdamas teisėtų su Eglės santykiu, jai pirždamas, jis reiškia, jisai a priori supranta, jog negalima suklostyti burtaliais būdais santykių, nes jų tada nepripažins visuomenė. Ir visi, žinoma, bado pirštus į tos marškinius, kurios esą yra užgrobęs Žilvinas. Bet yra variantų, kurie visai neegzistuoja marškinių. O yra, kur Eglė nueina skalbti. Mergina nueina skalbti į pažiūrę ir Žaltys užima jos suolelį. Nu, tai Eglės, tiesiog negalėtų mergina atsisėsti ant savo skalbimo suolelio ir tiek. Iškiek galbūt užima tokią patogią, galėtų jiem tų marškinių ar suolelio motyvą čia suprasti, kaip užima tam tikrą padėtį, į kurią jisai pastato Eglę, kur Eglė negali susukti, neturi duoti tiesų atsakymą. Arba sutinki, arba nesutinki. Ir ko gero, tą sceną reikėtų gal taip ir suvokti. Čia labai svarbi yra paralelių graikų mitologijoje, nes daugelis situacijų susiklosto nesusipratimo būdu, kai tiesiog tas pagrindinis veikėjas pastatomas į tokią situaciją, kai jis, na, abiem atvejais yra pralošiantysis. Ir tiesiog jis, na, pasirenka vienaip, o ne kitaip, ir tai yra jo jam nenaudinga situacija, bet ji naudinga tam mitiniam naratyvui. Mitas užsisuka. Na, pavyzdžiui, pakeliamas obuolys, ant kurio parašytas įsipareigojimas kažkam. Ir veikėjas perskaito šiaip kaip tekstą, bet ištardamas į balsu, jis kartu įsipareigoja, pavyzdžiui, tapti kažkieno vyru ar žmona, ar meilužiu, ir tokiu būdu jis save susisaisto pačiu perskaitimu, kai jis pats dar nieko nežino ir niekam neįsipareigoja, bet jis tiesiog balsu skaitydamas tą skaitymą apiformina kaip pareiškimą. Tiesiog paprastas perskaitimas tampa tuo įsipareigojimo aktu. Ir tai yra nesusipratimas. Ir daugelis mitinių naratyvų yra paremti nesusipratimo situacija, nes jie yra produktyvi mitinė mąstymui, literatūrai. Ir po to vėliau graikų dramoje tai yra apiforminama kaip, na, verčiant tiesiogiai iš graikų kalbos, kaip nepataikymas į taikinį, hamartiją, tai kas vadinama hamartija, hamartano yra pataikyti į taikinį, pavyzdžiui, šaunant iš lanko. Ir daugelis dramų prasideda tuo, kad veikėjas, na, padaro lemtingą klaidą. Ta klaida nėra piktybiška, ji, aišku, kyla iš tam tikro jo neadekvatumo, jinai kyla iš, na, kokio nors achilo kulno jo prigimtyje, jo socialinėje situacijoje ar apskritai konjunktūroje, bet jinai neplaukia iš piktavališkumo. Bet vis tiek tam tikras nesusipratimas, jis tampa atspirties taškų dramai. Kaip graikiai tai suvokė, o pačiuose mituose, dar iki autorinėje literatūroje, mes irgi matome, kad nesusipratimas yra labai svarbus, nes mito erdvė yra ir plati, ir ankšta. Pradinėje situacijoje tas galimybių laukas yra platus ir reikia atrasti tą produktyvę naratyvo išsivystymo galimybę ir ją suteikia atsitiktinumas. O po to jau įsijungia geležinė naratyvo logika, jau deterministinė ir jau čia nieko negali padaryti, veikėjas įsukamas į veiksmą ir jeigu tai yra tragedija, tai aišku, jisai
patiria tragišką lemtį, jis jau niekaip nuo to likimo negali pabėgti. Čia visų tautų mituose, ne tik graikų, bet ir Šiaurės Amerikos indėnų, kurie gerai, mitologijoje, kuri gerai ištirta, irgi randame daugybę panašių atvejų. Vienas ar kitas neapsižiūrėjimas, nesusipratimas, jis tampa atspirties tašku, tai toliau besiplėtojančiai geležinė naratyvo logikai, deterministinė naratyvo logikai. Ir čia mes matome, kad tas suolelis yra ta vieta, kuri yra labai problemiška ir labai grėsminga. Ir tarkim, jeigu būtybė nematoma, jeigu tai yra kitos plotmės, kitos prigimties būtybė, pavyzdžiui, kaip dvasia, jinai gali sėdėti. Na, tarkim, kokia nors vėlių suolelio gali sėdėti, kokiame nors kitame mite, ar dainoje, ar pasakoje. Ir tu atsisėdi ant to suolelio ir tu gali tada atsidurti grėsmingoje vėlės teritorijoje. Tu gali su ja jau konkuruoti, būti suvokiamas kaip konkurentas, arba save patį pastatyti į tarpinės būtybės padėtį, tokios, kuri tarp gyvenimo ir tarp mirties. Tai nėra piktavališkumo, bet yra patekimas atsitiktinumo dėka, nesusipratimo dėka į pavojingą tokią situaciją, patekimas į pavojingą plotinę. Nors Eglei Žalčių karalienei labai tyrinėta sakmė, bet kiekvienoje laidoje vis atrandame aspektų, kurie iki šiol nebuvo aptarti. Kruopščios analizės suteikia galimybę naujai įvertinti mitologinę sakmę, pritaikyti humanitarinių ir tiksliųjų mokslų žinias. Reikėtų paaiškinti skirtingus Eglei Žalčių karalienės variantų ryšius. Tokiems tyrimams atlikti yra puikus instrumentas, tai atidaus skaitimo metodas.